Labas, Unbreakable komanda. Šiandien yra rugpjūčio 14 diena, penktadienio vakaras, dėliojas daiktus, kaip žinot, rytoj startuosiu Kernavė Vilnius Trail Marathon varžybose. B klasės varžybos, kontrolinės, labiau pasižiūrėti, kaip toleruoju distanciją, tempą, kokios sunkios dalys, kokios lengvos dalys, ką dar galima pritreniruoti, pritemti iki to pagrindinio starto. Mano ultriniai broliai bėgs 82, tai Modestas bėga 82 rytoj. Sėkmės jam. Pradžioje bus vėsiau ir jie ten greičiau varys, po to per vidurį bus taip aukštyn žemyn, tai ten sunkesnė dalis. Tai ten lengvesnių kojų palinkės ir tada jau galą damušti. Tai nuo Lazdinėlių taip apylygiai iki Karoliniškių Vingio parkas ir iki estrados finišas. Startuojam 42 km distancijai 10 ryto iš Šilėnų ir nuo pat viršaus leidžiamės iki Vingio parko estrados. Tai va, tai aš pagalvojau šiandien įmesti tokį trumpą video, parodyti, ką deduos ilgesnėm bėgimam, varžybinėm bėgimam, į ką atkreipdėmėsi, gal irgi naudingos informacijos rasit, galėsit su kažko pasidalinti, peržiūrėti savo inventorių ir gal kažkokių idėjų pasirankyti. Tai flipinu ekraną į daiktus, iš eilės po truputį apibūdinsiu, kas kur ir dėl ko. Tikiuosi, mano balsas girdis gerai. Tai pradedu daiktus uždėtis visada nuo rūbų ir tai yra kojinės, dekatlonas, man atrodo 5 eurai. Žiauriai geras dalykas treilę bėgant, nes yra paminkštinimai, yra tokie vat, dalys pėdų ventiliavimui. Tada eina šortai, čia irgi dekatloninis variantas, neatsimenu 18 eurų berods. Kodėl aš juos imunės yra kišenė čia ir kišenė čia ir dar va čia kišenėlės, tai labai daug erdvės susidė daiktus ir posloksnis tas pošortinis toksai, tai šitą turim, be abejo marškinėliai. Aišku, Unbreakable ir, na va, mano, marškinėliai be rankovių ir taip jau nutiko, kad pas mus namie tiesiog saulė kiek kitokia, tai jie iš baltų tapo rožiniais, bet vis tiek vėliava graži, uniforma yra, viskas cool. Tada bufas, apie kurį išneku, čia yra iš Babijos Goros, iš sunkiausio varžybų Lenkijos, bet jį deduos ant rankos, naudoju kaip galvos uždangalą, kaip prakaitų įvalymą, kaip ledo įsimest, kaip kažkokį nusibraukimo purvo, nu, žiūrė, labai daug būdų kaip panaudoti. Ir kepurėlė, Aistė paskutiniu metu sakė, imk mano, nes normalios kepurės neturi. Dar ypač, kai pas mus baltai išsiskalbė taip, kad saulė padarė ją rožinę, tai sakė, imk šitą panaudok. Žiauriai patogi, su tokiu sluoksneliu paminkštinančiu ir čia susitvirtina, sisega, jeigu reikia. Tai va, tai turim kepurėlę, bufas, marškinėliai, šortai ir kojinės. Ir jeigu va taip žiūrint, tai visas bėgikas susidėlioja. Taip visą laik stengiuos dėtis daiktus, kad matyčiau vizualiai kaip kas. Tada žinoma Salomono kuprinė. Šiaip bėgioju su dekatlono tą mažesnę, kur rodžiau, o čia yra 12 setas. Tai galima į vidų prisidėti, įsisega kišenės, viskas iš šonus sideda. Ir vandenį nešios šitoj vietoj. Čia eina 500 Salomono gertuvės, 500. Vieną kitą. Tada dar gėrimas, kurį pasidarysiu, tai imu Martena. Pilsios 320 ir pabandysiu rytoj bėgti su 320 ir vandeniu. Ir kai 320 pasibaigs, Moon Valley pasimsiu. Mišinuką, kuris yra, tai Martenas yra hidrogelis saldesnis. Nuorodą numesiu. Čia sporto vaistinės, galit pasižiūrėti. Moon Valley mes užsisakinėjom iš jau užsienio tiekėjo.
Iš Emily, žiauriai žymios elitinės bėgikės brendo. Kodėl imam šitos? Nes jie, nu, Hebra vadina net kompotu. Tai jis yra tokio kompotinės konsistencijos, bet daug geresnio skonio, kai reikia pakeisti Marteno saldumą į kažką. Tai jis tokio apyrūkščio gaunasi ir tada receptoriai atsinaujina. Dar 1, 2, 3, 4 pulsaras. Chios Performance gelis. Tai tiesiog karbo geliukai su BCA ir man atrodo beta alaninu, jeigu neklystu. Tai šituos įsimetu 4, pasiskaičiavus pagal laiką, čia turėtų būti maždaug valanda. Čia gal kita valanda ir tada viskas, kas lieka iki galo, nes planuoju laiką. Praeitais metais buvo 6:30, atsiprašau, 2:17 buvo 6:30, tai dabar planuoju, kad bus kiek greičiau. Megas mobiliam, dedasi čia į kišenę. Šito daikto yra kišenėlė specialiai, Salomonas beje padaręs labai fainai. Tiek šiukšlėm, tiek vat, neperšlampanti kišenė. Tai čia įsidedu tualetinio. Jeigu reikės kelias servetėlės šiaip nusivalyti, ar ten kraujo kas būtų, ar druskos, prakaito, ar dar kažkas, jos tokios somewhat plačio panaudojimo ir nežinau, ar ten purvas, ar kas, tiesiog nusiplėšė, nusivaliai, simetė, parnešė šiukšlės, išsimetė. Dar viena tokia servetėlė random. Kofeino gumytė mes vadinam. Tai koncentruotas kofeinas prie gomurio klijuojasi ir po truputį tirpsta ir gauni tokio fokuso ir kaip ir pojūčio, kad mažina nuovargį. Sporto vaistinė ta pati. Active Pure'as nuo nutrinimo įrangai, tai tarpukojis. Aš tepuos veido dalį prie plastikinio rėmelio, kur druskėja veidas ir sausėja ir trinasi. Gavau tokį iš laukinio starto, tai sunscreenas. Pasipurški ir varai. Labai fainas daiktas, nes nekimba, nelimpa nieko, toks truputėlį juko gaunasi, uždengi ir išbėgai. Ir mano akiniai su dioptrijom. Matot mane dažnai su jais, imu dėl to, kad matyčiau, kur bėgu ir lęšių nenaudoju. Ne, ir nenaudodamas, kai bandau naudoti, akis erzinu. Paskutinis dalykas, kurį dar norėjau parodyti, yra nosiukas. Pirktas Tailande. Atsisuko. Ir dedi prie nosies. Ir stipriai įtraukia. Atgaivina smegenis, nes tokio eterinio aliejų priturbintas yra, tai biški atgal koncentracija grįžta. Na ir gal dar įsimesiu šitą dalykiuką. Čia yra toks keistai atrodančios formos, bet va su visokiais plastikiniais variantais, jeigu netyčia trauks kokį raumenį, per blauzdą prasivažinėti, per kojas prasivažinėti. Pasistengsiu jį kažkur patogiai pasidėti, nes viskas, kas barška, tarška, bėgant yra blogai. Šalia to Kernavė Vilnius davė startiniam pakete numerį, čipuką, kur skanuoti laiką, SID, SID vadinamu dar. Ir viskas kaip ir tiek. Gavau ten elevation mapą, tai jį galima bus namie palikti. Ir man atrodo tiek. Jeigu dar ką nors rasiu, kad deduos, nors kaip ir viską perbėgau, čia viskas yra. Mano batus esat matę, su Altrom bėgu. Altrom modelis, platesnė pėda tam, kad kai ilgiau bėgi, nepertrauktų jos ir gautum teisingesnį arba taisyklingesnį pėdos darbą. Ir galvoju, startiniam pakete, sakau, numerį reikės prisisegti prie diržo, tai čia tas standartinis treilo variantas, kad mes numerio ant savęs nesegam, stengiamės ant treil numerių diržų sekti. Ir tiek.
pasidėliosiu daiktus rytoj, ką po finišo persirengti. Ką prieš startą dar sakau Martena pasidaryti ir kažką užkąsti. Ir viskas, tikiuosi ramesnio miego. Ir rytoj bus ką veikti. Karšta, daug kilometrų, nu, bet taip po truputį, po truputį. Palinkėjimas gal jums šiandien kilometrą po kilometrą. Taip gaunas tie 42. Niekas jų iš karto nenubėga. Tai va. Ačiū, kad žiūrėjote šitą. Nepamirškit prenumeruoti kanalo, galite pasidalinti su aplinkiniais, jeigu kam įdomu, kaip viskas vyksta. Ir paspauskit like ar parašykit man komentarą. Laukiu iš jūsų feedbacko. O aš judu toliau. Pakuotis daiktų ir rytoj pasimatyt turėtume starte, o gal ir trasoje. Iki.